štai kaip yra dirbtinai formuojamas eismo kamštis, eismo spūstis vakariniam aplinkelyje nuo akademijos važiuojant link Megos. Vilkikas, kurio numeriai yra priekubas, matau, RM. Ir dar to skaičius pasakysiu. 7-4-9. Tiesiog velkasi antrą juostą ir neleidžia greitesnim automobiliam apvažiuoti pirmoje juostoje esančios spūsties ir tokiu būdu formuoja spūstį. Priešais jį matom, kad yra didelis tarpas, tai yra laisva erdvė, kurioje laisvai galėtų važiuoti ir toliau. Ir toliau savo nuvažiuoti.